Labas rytas. Pradedame Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferenciją Valdžios pasiruošimas politinėms byloms. Prašom. Ačiū. Labas rytas. Ačiū, gerbiamai Justei. Pradedam tokią spaudos konferenciją, kurios pavadinimas yra paprastas, aiškus ir tiesmukas. Šią spaudos konferenciją inicijavo be abejo balandžio 14 dieną Seimo priimtas Baudžiamojo kodekso papildymas 247 su ženkliuku 1 straipsnis, kuris numato baudžiamąją atsakomybę, jeigu viešinama bylos teisme medžiaga, jeigu teismas nusprendžia, kad jos viešinti nereikia. Prezidentė, kaip mes žinome, dar nepakomentavo šios situacijos. Žurnalistai prašo ją vetuoti šią įstatymo pataisą, nes jie mano, jog tai yra pasikėsinimas į žurnalistų spaudos laisvę. Aš suprantu, prezidentei sunku 2 sakinius perskaityti, kad pakomentuoti, kas šitame straipsnėje parašyta, tai pabandysiu aš tai padaryti. Ir kaip ir prezidentės skiepų byloje, situacija yra panaši. Ją susirūpino ir sisteminė žiniasklaidos žurnalistai. Todėl manau, kad vetuoti šį įstatymą reikia, arba jeigu prezidentė pasirašys, būtina kuo skubiau teikti įstatymo projektą naikinti, pripažinti netekusią galios šią pataisą, nes esmė yra ta, kad tai yra esminis įrankis politinio susidorojimo bylose. Tarkim, užtenka tik ją inicijuoti tokią bylą ir teismas nustato, kad jokia medžiaga iš tos bylos negali būti viešinama, bet viešinti gali ne tik tai žurnalistai, bet visų pirma bylos dalyviai. Ir štai tokia ar kitokia politizuota byla pasiekus teismą ir teismui nusprendus, kad nieko negalima viešinti, baudžiamoji atsakomybė pagal šį straipsnį užsitraukia ir bylos dalyvis, tarkim tas, kurio atžvilgiu iškelta baudžiamoji byla. Todėl tokioj situacijai belieka žengti paskutinį žingsnį. Paskutinį žingsnį tai yra Seimui kuo skubiau įgyvendinti Valstybės saugumo departamento Dariaus Jauniškio pateiktas įstatymų pataisas ir pagal kurių esmė yra labai paprasta mūsų valdžios kritika ir antivalstybinė veikla. Ir visas komplektas paruoštas. Aš dar priminsiu keletą paprastų dalykų. 2010 metais prezidentės Dalios Grybauskaitės siūlymų Seimas pakeitė baudžiamąjį proceso kodeksą, ne kartą tai darė, ir šiuo požiūriu yra keletas svarbių klausimų. Visų pirma, tai yra taip vadinamas prokurorinis teisingumas įvestas Lietuvoje. Konstitucija numato, kad teisingumą vykdo Lietuvoje teismai, tačiau po šitų pataisų, baudžiamojo proceso kodekso pataisų, tapo realybė toks faktas, kad teismų sprendimai nėra privalomi prokuroram. Tarkim, prokuroras atsisako pradėti ikiteisminį tyrimą, pareiškėjas skundžia šį atsisakymą ir teismas panaikina prokuroro nutarimą, bet šitas teismo sprendimas nėra įpareigojantis prokurorui pradėti ikiteisminį tyrimą. Nors baudžiamojo proceso kodeksas sako, jeigu yra nors kokia užuomina į galimai nusikalstamą veiką, akivaizdu, kad reikia pradėti ikiteisminį tyrimą. Tokiu būdu prokuratūra nepriklausomai nuo teismų įgijo galimybę spręsti, reikia teisingumo Lietuvoje ar ne, tirti nusikalstamą veiką ar ne. Negana to, labai
nerūpestingai baudžiamojo proceso kodeksas buvo pakeistas tokiu būdu, tada prezidentės iniciatyva, kad tarkim pradėtam ikiteisminiam tyrimui, tarkim, Kazimierai, pagal tavo pareiškimą, pradės ikiteisminį tyrimą dėl Ramanausko greitai išsidirbinėjimų Facebook'e ir po kurio laiko nutrauks, Tamsta kreipsies prašydamas dokumento, štai duokit nutarimo dokumentą, kad tyrimas nutrauktas, tu nepatenkintas, tu nori skusti jį. Tai įstatymas numato, kad Tamsta kaip pareiškėjas nesate sąraše tų, kuriem prokuroras privalo pateikti tokį nutarimą. Ir tada atsiranda dviprasmybė ir prokurorai bando ne tik neduoti nutarimo, tokio nutraukti ikiteisminį tyrimą, bet jie ir bando sakyti, kad Tamsta neturite tokiu atveju teisės net skusti. Įsivaizduojate absurdą. Ir pradėjo pagal Tamstos pareiškimą ikiteisminį tyrimą, bet Tamsta neturi teisės skusti. Absurdas ir teismų praktika yra tokia 50-50. Taip gyvename tokioje valstybėje. Belieka tik priminti dar porą dalykų. Pernai spalio mėnesį pakeistas visuomenės informavimo įstatymas, pagal kurį štai ir to žiniasklaidos priemonės, kurios retransliuos mano spaudos konferencija, kaip pirminio šaltinio spaudos konferencija, jos taip pat atsakingos už jų turinį. Toks įstatymas, visi pamiršome matyti. Na, belieka dar keletą tų štrichų pabaigti ir politinio susidorojimo bylos bus tokios, kad tarybiniais laikais nei teismai, nei valdžia tokių formalių teisės galimybių net neturėjo. Kaip jie interpretavo tarybinius įstatymus, tai kitas klausimas, bet formaliai tokių galimybių, kokias pasidarė ponios Dalios Grybauskaitės vadovaujama mūsų valstybė, susidorojimai su piliečiais tarybiniais laikais formaliai teismai ir valdžia neturėjo. Na ir iliustracija. Noriu pakalbėti apie iliustraciją. Prisimename tikriausiai, kad jau skelbiau šiuose spaudos konferencijose apie tai, kad pernai gruodžio 17 dienos Vilniaus apygardos prokuratūros nutarimu buvo nutrauktas ikiteisminis tyrimas numeris 01-1-1482116, inicijuotas mano pareiškimu dėl to, kad aš kaip signataras, Rolandas Paulauskas, signataras 10 interneto svetainių, fiziniai asmenys grupė vykdom antivalstybinę veiklą pagal pernai metų rugpjūčio 3 15 min LT publikacija. Buvo pirmoji kregždė. Na ir pirmąją dieną kreipiausi dėl ikiteisminio tyrimo, galų galiais buvo pradėtas ir baigtas, nustačius, kad niekas iš mūsų nevykdom jokios antivalstybinės veiklos, nedirbam jokiai Rusijai ar kitai užsienio valstybei. Atrodo viskas aišku, kreipiausi į prokuratūrą tokiu atveju dėl kelių dalykų. Dėl šmeižto paskelbto šitoje 15 min publikacijoje ir šios publikacijos formalaus autoriaus Dovydo Pancerevo įvertinimu, nes jis liudydamas toje byloje prisipažino, jog šią informaciją ne jis surinko, o viena žinyba išsikvietė jį, jam parodė medžiagą, jam labai patiko, tiko jo įsitikinimam ir jis suderinęs su 15 min LT vadovybė atspausdino. Tai tik tiek, kad jis net nuo ikiteisminio tyrimo nuslėpė, kas per žinybą jį išsikvietė. Ir, sakykime, tikrai liepė, tikrasis žodis. Liepė, ar patarė, ar jis pats savicenzūros prasme suvokė, ką daro ir atspausdino tą, paskelbė tą publikaciją, tikrovės netitinkančią, kaip nustatė ikiteisminis tyrimas. Todėl šitoje situacijoje
šio mano pareiškimo prašymas buvo nuleistas iki pirmo policijos komisariato lygio ir tyrėja Natalija Berods-Skripnik vasario 24 atsisakė pradėti ikiteisminį tyrimą ne tik dėl šmeižto, bet ir dėl kitų dalykų. Visų pirma, nustatyti, kas tai per pareigūnai, kodėl jie užsiima šmeižto skelbimu per žiniasklaidą, dėl jų piktnaudžiavimo ir karo propagandos kurstymo. Aš suprantu, kad pirmo policijos komisariato tyrėjai, sudėtinga yra, psichologiškai sudėtinga tirti. Kokie čia pareigūnai, STT, FNTT, OSD, antro operatyvinių tarnybų departamento, ar kas čia dabar tą informaciją pateikė. Psichologiškai aš suprantu ją kaip žmogum. Ir jie atsisakė pradėti ikiteisminį tyrimą, bet kalbėjo tik apie šmeižtą, apie pareigūnus tabu iš vis. Apskundžiau ir štai gavau ir vakar pateikiau jau skundą dėl Vilniaus miesto apylinkės prokuratūros, Vilniaus apylinkės prokuratūros prokurorės, kad nesuklyščiau, Neringos Pačėsaitės Lisauskienės nutarimo, kuriuo atmetė mano skundą dėl tyrėjos Skripnik atsisakymo pradėti ikiteisminį tyrimą. Ir kas yra įdomiausia, prokurorė teigia, aš pacituosiu tiesiog teiginius, nors ikiteisminis tyrimas, kaip jau sakiau, nustatė, kad 15 min LT publikacijoje paskelbta tikrovės netitinkanti informacija, nieko nereikia nustatinėti. Jau nustatė, kad mes nevykdom jokios antivalstybinės veiklos, kaip Pancerevas bandė visus įtikinti straipsnėje. Bet prokurorė teigia, kad straipsnėje paskelbti faktai yra tikri. Tamsta turintis elementarią logiką, sveiką protą, ar gali taip pasakyti, va yra dokumentas, kad ne taip, prokuratūros privalomas visiems. Prokurorė sako, ne, paskelbti straipsnėje faktai yra tikri. O prokurorė teigia, kad Pancerevas paskelbė atseit savo nuomonę. Kokią jis savo nuomonę paskelbė, jeigu jis ikiteisminiam tyrimui paliudijo, prisiekęs, kad sakys tiesą, nemelą, paliudijo, kad tai ne jo informacija, ne jo nuomonė, o neįvardintų pareigūnų, ar Dievas žino dar kieno, kurie išsikvietė jį ir liepė ar paprašė paskelbti. Pats Pancerevas, kaip jau sakiau, paaiškino, kad tai ne jo nuomonė. Na ir be abejo, žurnalistas Dovydas Pancerevas, karo specialistas, Ukrainos reikalų specialistas didelis, aišku, jis yra neliečiamas, iš jo medžiagos prokurorė nepaprašė, neišreikalavo, kokie tie pareigūnai tai padarė ir išsikvietė Pancerevą ir pateikė jam tą medžiagą. Nenustatinėjo, nieko nedarė ir panašiai. Tai šitoj situacijoje aš noriu gerbiamą prokurorę Neringą Pačėsaitę Lisauskienę paklausti, ar tamsta gerbėte save? Pasirašydama tokį nutarimą. Savo profesiją, savo specialybę, savo žmogišką orumą. Nes kad negerbėte priesaikos konstitucijai ir valstybės mūsų, tai aš tą suprantu pasirašant tokį nutarimą. Tokį nutarimą pasirašyti galima tik, čia jau apie tai kalbame, įvedus visišką savicenzūrą arba vykdant nurodymą iš viršaus. Kitokio paaiškinimo būti negali. Tai kas tamsta prokurorė, gerbimo prokurorė Neringa Pačėsaitė Lisauskienė, jūs cenzūruoja. Nes kitaip įvertinti tai neįmanoma. Aš suprantu, kad psichologiškai ir jums galbūt sunku tirti ir ant kilimėlio kviestis VSD, STT, antro operatyvinių tarnybų departamento ar kitos įstaigos pareigūnus, galų gale šitą neliečiamą žurnalistų save vadinantį Dovydą Pancerevą. Gal jums psichologiškai sunku, bet įstatymas jūs įpareigoja. Jeigu jūs negalite, nenorite,
Tai procesas jums suteikia teisę nusišalinti nuo tokio tyrimo. Jūs rašote motyvus. Kodėl? Gal jūs dėl šeimos bijote ar kitų dalykų ir jūs nusišalinate. Ir tada bylą perima kitas prokuroras, kuris gerbė įstatymą. Tai aš noriu kreiptis į gerbiamą prokurorę Neringą Pačėsaitę Lisauskienę ir noriu pasakyti jums paprastą dalyką. Tokie jūsų veiksmai leidžia mūsų valdžiai toliau vykdyti provokacijas. Pradėtas 15 min LT, testas LRT eteryje savaitės programoje Neringos Pumprickaitės, 3 jau opusais, sausio 24, kovo 13 ir po garsiojo saugumo ataskaitų skandalo net patį Darių Jauniškį kalbino. Tik šitas jau bijodamas prisikalbėjęs, prisišnekėjęs, bijodamas bet ką pasakyti, viską vertė antrojo operatyvinių tarnybų departamentui. Jo vadovai, kad ten jie nustatinėjo. Bet pasirašėt ponai abu. Taigi, gerbiama prokurorė Neringa Pačėsaitė Lisauskienė, aš noriu, kad jūs suprastumėte, kad šitas betodariškas mūsų valdžios tokių provokacijų rėmimas veda tiesiai į karo kurstymą ir provokacijų kūrimą, kurių pasekmė gali būti tik karinis konfliktas. Negi jūs to nesuvokėte, negi jūs esate rami, kad išprovokavus mūsų valdžiai karinį konfliktą, čia Lietuvoje jūs asmeniškai ir jūsų šeima jausitės saugiai. Baigiu šiuo retoriniu klausimu. Būtinai. Visų pirma, noriu pasveikinti su rekordiniu skaičium žiūrovų konferencijos. Noriu paklausti, kodėl tiesiogiai kreipėtės į prokurorę šitaip? Ar galvojat, kad jinai žiūri transliaciją? Visų pirma, mandagus žmogus prisistato klausimą. Atsiprašau labai, Domininkas Ramonas, LNK televizija, laida Kakadu. O, taip ir spėjau iš operatoriaus. Malonu, kad dėmesys atkreiptas ir LNK televizijos. Gal LNK televizija ir Kakadu norėtų parodyti 14 metais pas mane filmuotą reportažą. Labai daug kas domisi tom temom. Kaip aš Dubnoje atsiradau, kaip kitais dalykais, aš tikiuosi, išvysime tai. Čia taip, tarp kitko. O į ką aš turiu kreiptis? Įstatymas, gerbiamasis, suteikia šitą teisę ir pareigą konkrečiam pareigūnui. Šitai pareigūniai teko teisė ir pareiga atlikti procesinį veiksmą. O prokuroras, jeigu tamsta dar šiek tiek žinote įstatymus Lietuvos, pagal prokuratūros įstatymą ir konstituciją konkrečioje byloje yra nepriklausomas. Jis neturi teisės būti įtakojamas niekino. Nei savo vadovo, nei prezidentės, nei tamstos, nei mano norų, valios ar dar kažkieno. Neturiu į ką kreiptis daugiau. Taip aš nustatytą tvarką apskundžiau teismui, Vilniaus miesto apylinkės teismui, pasižiūrėsime, bet aš puikiai suprantu psichologinius niuansus. Problema pasidarė valstybėje Dovydas Panceriovas. Negalima jo paklausti, kokia žinyba jam pateikė šią informaciją. Ar jam liepė, ar jis pats su savicenzūra savo ėmė ir tą paskleidė. Tas pats klausimas Neringai Pumprickaitei. Tas pats klausimas bus jums užduotas, jeigu jūs vėl savotiškai parodysit savo laidoje šitą klausimą iškreiptai, o ne taip, kaip aš jums čia paprastai aiškinu. Bet klausimas jūsų geras, aš jums už jį dėkingas. Kreipėtės į prokurorę čia per spaudos konferenciją. Po VSD ataskaitos VSD vadovas sakė, kad galėsit pas jį tiesiogiai užeiti. Ar jisai leido jums užeiti? Ar buvo tas susitikimas? Aš stebiuosi LNK neinformatumu. LNK televizija mus filmavo išėjusius ir ateinančius į VSD ir ėmė interviu. Tai jūs savo laidoje parodykit šitą 8 minučių ir 1 sekundės mano interviu duota LNK televizijai, 2,5 minučių
Rolando Paulausko duotą interviu. Parodykite jį visą nuo pradžios iki pabaigos. Labai ačiū. Labai ačiū Jums už dėmesį. O šiaip nerekordinis žiūrovų skaičius. Kreipkitės į Seimo kanceliariją, kiek buvo interneto prisijungimų. Jūs televizijos profai, specai, jūs puikiai žinosite, kiek stebėjo. Kreipkitės į Alką, kuris transliuoja tiesiogiai šią spaudos konferenciją. Kreipkitės į Seimo televiziją, kreipkitės su Seimo televizija sudariusias kabelinės televizijos sutartis ir paklauskit, kiek žiūrovų žiūrėjo šitą spaudos konferenciją. Paklauskite dar vieną žiniasklaidos priemonę, kuri čia yra dar viena. Ir tada nustatysite žiūrovų skaičių. Aš tikiuosi, jūs profesionalai ir sąžiningi, jūs pateiksite žiūrovam teisingą informaciją. Tai čia yra Alkas televizija ir kokia dar televizija? Ekspertai? YouTube. Jūs profesionalai, ką aš dabar vienas kitam jūs pristatinėsiu. Jeigu jūs apsimetat, kad nežinot, kada LNK ėmė interviu iš manęs išėjus iš VSD, tai aš jūsų klausimą galiu suprasti tik tai kaip irgi labai šaunę savicenzūros apraišką. Ačiū Jums dar kartą. Ačiū Jums už labai gerus klausimus. Geros dienos ir gero reportažo. Koks jūsų požiūris į Putiną? Mes niekur nesam girdėję apie jūsų... Aš labai daug esu pasisakęs. Galit pakartoti? Aš galiu jums dar ir pasakyti ir daug ką. Aš labai norėčiau, kad Vladimiras Putinas, jeigu dabar yra paskelbta, kad pasirašė dekretą dėl saugumo archyvų išslaptinimo nuo 30 iki 89 metų, aš norėčiau, kad vienas pirmųjų failų būtų mūsų Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, nes pagal Rusijos užsienio reikalų ministerijos atsakymą, kurį jau skelbiau ir kurį jūs, manau, puikiai žinote, iki šiol Rusijos valstybės paslaptimi yra Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jeigu jūs norite ramiai miegoti kiekvieną dieną, aš tikiuosi, taip yra, aš manau, kad mes visi privalome žinoti, kodėl Rusija iki šiol mūsų prezidentę laiko valstybės paslaptimi ir neatidengia jokių duomenų. Aš jums priminsiu profesoriaus Broniaus Genzelio, tikiuosi Delfyje skaityti jo straipsnį, ne? Rekomenduoju paskaityti Bronislavo Genzelio ir Aloyzo Sakalo straipsnį, paskelbtą po kelių dienų po garsiųjų saugumo ataskaitų, kuriame jis priminė labai gerus ir jums kaip žurnalistam privalomus, sakyčiau, žinoti istorinius faktus apie tai, kad 56 metais po kruvinų Vengrijos įvykių, 68 metais po kruvinų Čekoslovakijos įvykių, šitų valstybių vadovais po kruvino perversmo, kurį vykdė Tarybų sąjunga, tapo tie provokatoriai, kurie kurstė jėgą priešintis tarybiniai armijai. Kas Lietuvoje, gerbiamasis, provokuoja Rusiją? Tamsta, Zigmas, šitas pilietis, šita pilietė. Jūs puikiai žinote, kad provokuoja Lietuvos prezidentė. Taip, Zigmas tikrai neprovokuoja. Zigmas laukia išskėstom rankom. Taip, laukiu išskėstom rankom taikos ir laukiu tiesos iš LNK, iš LRT eterio, ne vienintelės nuomonės, o laukiu normalios diskusijos bent jau. O LNK, jeigu tokia drąsi formuluoti tokius teiginius, prašau, nesislapstykit už kameros. Prašau, pakvieskit į diskusijų laidą su jūsų operatoriumi neprisistačiusiu. Ir mandagumas Virgis, jis ir pavardę gal turi. Turi, Mrazauskas, Virgis Mrazauskas. Virgis Mrazauskas, malonu, būsim pažįstami. Tai aš bent skirtingai nuo jūsų rusicizmų lietuvių kalboje nenaudoju. Mokykitės lietuvių kalbos ir gėdykitės vartoti rusicizmus lietuvių kalboje pradžiai.
išsitraukite bent rankas iš kišenių viešoje vietoje, jeigu jūs kalbate. Yra tokie elementarūs, paprasčiausi mandagumo klausimai. Nu ir prašau, pakvieskite į laidą, vatnikus, ne vatnikus, aš čia cituoju jūs, aš nenaudoju šitų rusicizmų, nes aš gerbiu lietuvių kalbą. Pakvieskite į laidą, padiskutuosime tai tiesioginėme eteryje, neiškarpytame. Labai ačiū jam už apsilankymą. Vakar pasirodė informacija, kad prezidentė ruošiama apkalta. Ar jūs galite pakomentuoti, ar nieko nežinot, nebuvo kaip pasitikrinti tiesiogiai su Seimo nariais. Ten berods parašytos ar 65 Seimo narių pavardės. Kazimieras Juraitis klausimą pateikė. Aš galiu atsakyti. Ne jūsų spaudos konferencija. Ačiū. Ir aš jūsų nenutraukinėjau. Ačiū jums už kantrybę. Stebiuosi LNK profesionalumu, kabutėse. Tiek, kiek aš skaičiau vakar dienos Delfio straipsnį apie tai, tai yra surinkti 75 Seimo narių parašai tam, kad būtų Seimas balsuotų dėl laikinosios komisijos sukūrimo, tirti. Tai nėra apkaltos procesas, bet tirti faktus, slaptųjų pažymų naudojimo faktus, tai, ką mėgsta prezidentė daryti ir panašius dalykus, kur po to slaptos pažymos staiga virsta anoniminiais rašteliais, kuriais remiantis iššokdina visą Seimą. Tai tokia viešai informacija paskelbta vakar vakare Delfio interneto puslapyje skaičiau. Kokia signataro renta? Ir esat suskaičiavę per 26 metus, kiek jūs sumoji gavę pinigų iš valstybės? Per 26 metus aš niekada nieko to negavau. Gavau paskutinius metus gal su truputį. O jeigu jūs žinotumėt, kiek man yra užtaisyta bylų, skaičiuojamų ne dešimtimis, iki teisminių tyrimų, nebe prezidentės dalyvavimo, tai jūs puikiai suprastumėt mano darbo krūvį. Bet ar jūs, ponas Vaišvila, turit kokių nors įrodymų, kad čia jums prezidentė tas bylas kažkaip tais įtakoja? Turiu labai aišku, nes ikiteisminis tyrimas, jeigu jūs atidžiai stebėtumėt mano spaudos konferencijos, buvo nutrauktas, konstatavus, kad Oruvos, bankrutuojančios Oruvos turtą iššvaistė ne administratorius, ne Zigmas Vaišvila, kas buvo bandoma inkriminuoti, atstovavęs Oruvos turto pirkėją, o iššvaistė Finansų ministerija per savo atstovus kreditorių komiteto balsavimais, nepagrįstais. O tuometinė Finansų ministrė buvo Dalia Grybauskaitė. Ir ikiteisminis tyrimas buvo pabaigtas tada, nutrauktas tada, kai aš pateikiau įrodymus apie tai. Ir paprašiau pradėti ikiteisminį tyrimą dėl Finansų ministerijos, tame tarpe ir ponios Dalios Grybauskaitės, stebuklingai tuo metu praturtėjusios, pasistačiusios savo gyvenamąjį būstą. Viso tai yra faktai, tai yra prokuratūros nutarimas. Jeigu aš šitą dalyką meluočiau, jau seniai būčiau užmeišta, trukteltas ir labai rimtai. Bet tai yra 2011 metų vasario 15 dienos Šiaulių apygardos prokuratūros nutarimas, kuriame konstatuota, kad iššvaistė, dar kartą akcentuoju ir tikiuosi jūs tai parodysite, iššvaistė Finansų ministerija vadovaujama Dalios Grybauskaitės. Ir ikiteisminis tyrimas taiga nutrauktas, o tyrimas Finansų ministerijos veikėjų nepradėtas. Bet aš klausiu, ar turite įrodymų kokių, kad Dalia Grybauskaitė būtų prisidėjus prie, kaip jūs minėjot, eilės ikiteisminių tyrimų pradėtų prieš jūs? Eilės nėra. Buvo vienas vienintelis. Tai viena. Ir aš apie jį jums pasakiau. Bet tik sakėt, kad turite daug teismų, minat teismų slenkščius ir panašiai, ir viskas per prezidentę Grybauskaitę. Viskas bus paeiliui pateikta. Nenorėkit per vieną spaudos konferenciją. Jūs turite irgi žurnalistinį
šarmą. O kada sekanti Viskam ateis konferencija? laikas. Tada, kada ateis laikas. Ačiū Jums.